YouTube ir klikų laikais, Jonas klausė, kuriama daug neskoningų lėkštų dainų. Kaip ieškote muzikos ir ar turite savo įdomių atradimų? Kaip būtų gaila, žinokit, aš jos neieškau. Paprastai, jeigu man reikia muzikos, sakau, kažkaip tai arba tai ateina spontaniškai, arba draugai pasidalina, arba sunus, ta prasme, tas mano toksai, sužinau aš paprastai iš artimų žmonių, kurie su manim pasidalina gerą muziką, nes pati aš neieškau apskritai turbūt muzikos, aš jau nebeatsimenu, kada aš jos klausiausi, kad taip tiesiog atsisėsti ir klausytis muzikos. Nes neklausai? Neklausau, nes tiesiog tu kada nuolatos esi muzikoje, ta prasme, tu pavargsti. Tu pavargsti ir labai norisi tos tylos, nors sakau, va, aš čia lygiai taip pat, kaip aš sakau, kad aš labai noriu, kad ateitų tas laikas, kai aš pradėsiu keliauti. Tai gali skambėti labai keistai, nes aš skraidau kartais į savaitę po 3 kartus, bet aš nekeliauju. Aš nekeliauju, aš nematau šalių, aš nematau miestų, aš nekeliauju. Aš, ta prasme, man nėra jokios prasmės, aš esu Milane ar aš esu New York'e. Ta prasme, nes aš matau repeticijų salę ir namus, viskas. Aš nekeliauju, aš nematau. Lygiai taip pat aš labai laukiu laiko, kai aš klausysiu muziką, kai aš ją klausysiu, kai aš ją girdėsiu. Aš labai laukiu, kai aš tiesiog sakau, kai aš galėsiu sau leisti skaityti tiek knygų, kiek aš noriu, kai aš galėsiu žiūrėti filmų tiek, kiek aš noriu, bendrauti su žmonėm taip, kaip aš noriu ir tiek, kiek aš noriu ir sakau, nu, viso to, aš sakau, čia yra tokia ta tamsioji mūsų, vat, aš manau, tiek sportininkų, tiek muzikantų, vat, ta tokia pusė, kai tu esi, tavo darbas reikalauja, norint būti tam lygmenį ir visada tose olimpinėse žaidinėse, tu treniruojasi nuo ryto iki vakaro ir dėl to laiko tokio tikrojo savęs tobulinimo jo labai yra mažai. Taip, dabar tavęs klausausi, galvoj, baisus gyvenimas, nu. Ne, nebaisus, kodėl, aš kažkaip vis tikiuosi, kad ir vis tiek, ne, aš negaliu pasakyti, aš nieko nesitikiu ir nieko nelaukiu, nes bet kokio atveju net tokiam ritme aš sugebu daryti tai, ką aš noriu ir gyventi gyvenimą šalia profesijos. Tiek, kad tai sakau, tai tada aš jau turiu, sakau, aš turiu knygelę, kur aš planuojuosi atostogas, kur aš planuojuosi, ten nežinau, pas mane parašyta, ką turi padaryti per dieną, ką turi padaryti per savaitę, ten per mėnesį ir per metus. Ten iki jokingų dalykų sakau, kad nežinau, per dieną ten turi 10 minučių skaityti žinias. Nu, ten, bet, sakau, tokių aš nežinau. Kartai savaitę paskambinti mamai. Nu, ta prasme, bet sakau, jeigu aš to nesusirašau, tai taip, nes tas darbas, sakau, jisai toks vaizdas, kad, vat, nu, kaip dabar, sakau, kartais atrodo, ką tik buvo balandis, o dabar jau liepa. Tas toksai laikas kartais jisai labai tave užsuka.